Po vasaros atostogų į ekranus sugrįžo televizijos laida Sodžius. Tad kiekvieną antradienį kviečiame žiūrėti mūsų laidą, skirtą Šiaulių rajonui. Urkuvėnų kaime šalia Varputenų iškilmingai ir gražiai pažymėtos kaimo 454-osios metinės. Anot istoriko Jono Kiriliausko rašytiniuose šaltiniuose šis kaimas minimas dar 1563 metais. Tuo metu kaimas priklausė Lietuvos didžiajam kunigaikščiui ir Lenkijos karaliui Žygimantui Augustui, o rašytiniuose šaltiniuose jis paminėtas vykdant Valakų reformą. Į Urkuvėnų kaimo iškilmę susirinko pilnutėlė Varputenų Švento Antano Paduviečio bažnytėlė. Šventas mišes už Urkuvėnų kaimo žmonės laikė kunigas Eimutis Marcinkevičius. Vienas iš šventės organizatorių, taip pat siejantis savo istorinės šaknis su Urkuvėnų kaimu, Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras nuoširdžiai padėkojo žmonėms, taip gausiai susirinkusiems į kaimo šventę. Jis prisipažino, jog čia net per Švento Antano atlaidus nesusirenka tiek žmonių. Meras padėkojo kunigui Eimučiui Marcinkevičiui už šventas mišes ir įteikė jam iš kaimo rugių iškeptą duonos kepalą. Prisiminimais apie kaimą dalinosi rašytojas Apolinaras Čepulis, išleidęs romaną Laiko upė. Jam buvo įteikta Šiaulių rajono savivaldybės mero Antano Bezaro padėka ir mero anūkų dovanėlės. Romane aprašomi įvykiai vos ne šimtmečio apimties, nuo užpraeito amžiaus pabaigos iki 20 amžiaus antrosios pusės. Galiu pasakyti tiek, kad buvo sunkus gyvenimas, juodas darbas, gilus purvas, o greta to buvo visko ir tarpusavio žmonių santykių, ir meilės, ir neapykantos, ir pavydo, ir netgi tokių reiškinių, kurie nesvetimi ir šiandieniniam gyvenimui. Ir vaikų, ir savižudybių, ir santykių tarpusavį, kurie netoleruojami dabar. Ir didelis Dievo meilės, nedavatkiškos, bet su abejone, kodėl Dievas baudžia žmonės, nežiūrint to, kad jis yra toks yra geras ir visus myli. Kaime buvo viso ko. Viskas priklausė nuo žmonių charakterio. Vieni buvo ir sunkiai vertėsi, kiti vertėsi geriau, kiti jau nuo senovės, daleiskim, aprašytas Aleksandras, kuris prieš pirmąjį pasaulinį karą buvo išvažiavęs į Ameriką. Dabar irgi žmonės važiuoja ieškoti laimės, tai ir Europa, tai ir Amerika. Va. Ir kaip kam pasisekė visą tai daryti. Buvo ir bizniaujama, ir arkliai su čigonais, ir pasisekdavo, ir nepasisekdavo. Būdavo ir knygoje bent jau aprašoma taip, kad iš vienos pusės žmogus norėjo gyventi šviesiau ir gražiau, bet gyvenimas jam pakišdavo koją ir vietoj svajonės išeidavo ašaros. Susirinkusiems šventės dalyviams siurprizą pateikė kaimo senbuvių Danutės ir Sauliaus Brazių dukra Inesa, kuri dabar savo vokalinę karjerą tęsė Italijoje ir Vokietijoje. Inesa Brazytė sudainavo tris arijas iš žinomų kompozitorių repertuaro. Mero Antano Bezaro padėkos už iniciatyvas, palaikymą ir kaimo šventės organizavimą, taip pat skirtos Domicėliai Koverinei, Irenai ir Jurgiui Rupšiams, Jolitai Norkieniai. Ypač šiltų žodžių nusipelnė daktaras Petras Simavičius ir daugelis kitų šventės dalyvių. Pasibaigus šventoms mišioms ir pirmajai šventės daliai į orą buvo paleisti keliasdešimt baltų balandžių. Antroji šventės dalis jau vyko pačiame Urkuvėnų kaime, kur atidengtas atminimo akmuo, ant kurio skulptorius Stanislovas Kovėra iškalė simbolinį užrašą. Urkuvėnų kaimas 1563-2017 metai. Atminimo akmenį pašventino kunigas Eimutis Marcinkevičius. Meras Antanas Bezaras prisiminė savo senelį Vincentą Bezarą,
Nazarą, kuris po karo iš čia buvo išvežtas į Sibirą. Taip pat daugelį kitų, kurių likimai juos nubloškė toli už tėvynės. Meras dar kartą padėkojo gausiems šventės dalyviams ir aktyviausiams įteikė padėkas. O už puikiai surinktą kaimo šventę jis buvo padabintas urkų vieniškių nupintu ąžuolo lapų vainiku. Žinokite, nustebęs bažnyčioje dalyvavo per 100 žmonių šventose mišiose. Anksčiau jau ne vieni metai, vyresnė amžiaus žmonės, senukai, kurie ir šiandien dalyvauja, vis sakydavo, kad Antaniuk reikia padaryti kaimo susitikimą. Ir ta idėja pribrendo ir šiandien matote, kad vyksta susitikimas. Pašventytas akmuo, žymintis kaimo pavadinimą ir metus. Kokia ta istorija? Kaimo istoriją matėte, kad nelabai nusileidome ir kuršienam, ketvirti pagal dydį urkų vienai buvo. Kaimas, kaip pajokauju, kaip ir šveicariškas, apsuptas miškų, tik tarpelis likęs, kad matytų bažnyčią varputienų, matytosi ir gyveno turtingi, darbštus žmonės. Čia, kaip supratau, yra jūsų tėviškė? Tėviškė iš čia buvo išvežti seneliai į Sibirą. Prie akmens istorikas Jonas Kiriliauskas trumpai apžvelgė Urkuvenų kaimo turtingą istoriją. Jis pažymėjo, jog turi surinkęs nemažai istorinės archyvinės medžiagos, kurią tikisi suguldyti popieryje ir išleisti knygą apie Urkuvenų kaimą. Kaip ir minėjau, kalbėdamas, kad išsiskiria tuo, kad yra dėkinga situacija, kad turi paminėjimų savo nuo labai senų laikų, nes nedaug Lietuvoje yra kaimų ir miestelių, kur nuo 16 amžiaus galėtų pradėti skaičiuoti savo istoriją. Tai va, tas sakykime, yra unikalumas yra tame, kad turi seną istoriją, yra žinomi, kas juos valdė tuo laikotarpiu, kam priklausė. Jos nepaminėjau, reiškia, Kuršėnų dvaras, tada karališkasis dvaras kirstės į Vaitijas ir Urkuvenai buvo viena iš Vaitijų centrų. Šaltiniuose paminėtas 1563. Kas tada valdė juos šitą kaimą? Kam priklausė jis? Tuo metu priklausė, reiškia, karaliui Žygimantui Augustui. Ir 1563 metai, tai buvo metai, kada į karališkas valdas atėjo vadinamoji valakų reforma. Kada buvo žemė dalinama valakais, buvo nustatomi nauji mokesčiai. Ir buvo modernus, reiškia, moderni reforma, kurie siekia gauti daugiau naudos iš dvarų. Na ir toliau? Ir toliau. Po šito, reiškia, 1564 buvo šitas dvaras perleistas valdyti Jurgiui Zenavičiui, giminė iš Baltarusijos. Po to 1621 metais karalius, reiškia, Zigmantas padovanojo tą Kuršėnų dvarą su Urkuvenų kaimu pacams, Stepanas Pacas, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paėždininkis, reiškia, buvo tėvas tų pacų giminės, kurie pastatė Pažaislio vienuolyną ir kitus mūsų barokinius šedevrus. Na, po 10 metų, 1631 metais, kaip minėjau, Gruževskiams atiteko, Jurgiui Gruževskiui, ir paskui šita giminė išlaikė iki pat 19 amžiaus, iki Baudžiavos panaikinimo Urkuvenų savo valdžioj. Jeigu kalbėti apie karus, pirmą ir antrą pasaulinį karą, tai Urkuvenai praktiškai nenukentėjo per karus. Frontai praslinko pro kaimą beveik nepastebėti. Ir Apolinaras Čepulis rašo savo romane panašiai. Reiškia, kad pasikeitė valdžia, atėjo vieni mokesčius rinko, kiti mokesčius rinko. Na, o kada prasidėjo antroji okupacija 44 metais, tai vasara, kaip žinom, frontas buvo sustojęs Šiaulių rajone. Ir 44 metų spalio pradžioje, kada buvo pradėta operacija prieš siekiant apsupti Kuršo, reiškia, grupuotę,
tai žinom iš istorijos, kad buvo pagrindinis smūgis per Kuršėnus. Frontas pralaužtas, tai Urkuvienuose, urkuvieniškai pasakoja, čia stovėjo ir tankai, buvo sandėliai. Ir kai pasakoja, nespėjus išvažiuoti vokiečiams, atvažiavo rusai. Išsiplėšė sandėlius ir gyventojams paliko tik šovinių. Nei drabužių, nei batų, nieko neliko. Na ir pirmas susidūrimas rimtas su valdžia buvo prie priverstinė mobilizacija į Raudonąją armiją. Tai, kaip pasakojo vietiniai gyventojai, buvo rekvizuota vieno žmogaus pirtis ir visus kaimo jaunus vyrus, kurie pagal išvaizdą atitiko, reiškia, tos gimimo metus, pagal kuriuos buvo šaukiama, buvo suvaryta į pirtį. Ir iš tos pirties buvo bandoma atsijoti, ką galima paimti kariuomenę, ko negalima. Buvo ten ir pabėgusių, paskui, reiškia, slapstėsi. Ir matydami, kai karas baigėsi, pradėjo prisidavinėti, kadangi gyveno daržinėse, šieno kupetuose, buvo labai išbliškę, tai kaip pasakė rusų, reiškia, valdininkai kariniam komisariate, juos vadino ne miškiniais, o šiaudiniais, reiškia, dėl to, kad gyveno šiauduose. Tai vat, sakykim, toks pirmas. Na, o paskui buvo pradėta jau 47-48 metai buvo pradėta, reiškia, varyti į kolūkius, žmonės labai priešinosi, pasakojo man net, kad tris paras uždarė. Va, 48 metais Kuršėnų apskrities darbo žmonių vykdomasis komitetas patvirtino Urkuvienuose tris buožės, nors pagal 40 metų priimtus pačių įstatymus galėjo turėti žmogus 30 hektarų žemės, tai buožėmis buvo žašytas mūsų dabartinio mero senelis Vincentas Dezaras, bet turėjęs 17, man atrodo, hektarų, nes kitus iš 54 buvo jau paėmusi valdžia, paskui Pelenis buvo ir vienas iš Kerų. Tai va, na, paskui iki 51 metų visi minėti išskyrus Kerą buvo ištremti į Sibirą ir 49 metais gegužės 20 buvo įkurtas čia Urkuvienų kaime tarybinės vagos kolūkis. Dar ilgai žmonės šnekučiavosi, dalinosi savo atsineštomis vaišėmis, skambėjo muzika, dainos, o vakare užsiliepsnojo šventinis laužas. Į popietę skirtą Varputenų bibliotekos 65-mečiui rinkosi garbų svečiai, skaitytojai ir visi mylintis biblioteką. Renginį subtiliais birbinės muzikos garsais pradėjo Kristupas Bernotas. Jubilėjus renginį vedė Varputenų bibliotekos bibliotekininkė Vida Bernotienė ir ilgametė mokytoja buvusi kultūros namų renginių organizatorė Lina Kasparienė. Tautiniais rūbais apsirengusios renginio vedėjos originaliai pristatė 2017-osius kaip tautinio kostiumo metus. Bibliotekininkė Vida Bernotienė papasakojo, jog 1952 metais biblioteka buvo įkurta privačiame Jokūbo Margevičiaus name, Varputenų kaime. Joje dirbo gausus būrys darbuotojų Birutė Margevičienė, Ona Lišauskinė, Marija Jocienė ir kiti, o taip pat Zofija Babrauskinė, kurie atvyko į šventę ir maloniai pasidalijo prisiminimais apie darbo metus. Nuo 2010 metų bibliotekoje dirba Vida Bernotienė. Kol Varputenai priklausė dar Užvenčio rajonui, Varputenuose veikia skaitykla. Ir 1952 metais, kada prijungtas buvo prie Šiaulių rajono Varputenų kaimas, tada mūsų biblioteka ir laikoma nuo to meto kaip įkurta, o iki tol veikia kaip skaitykla. Ir etapai būtų tokie turbūt, kad pirmiausiai biblioteka veikia privačiuose namuose, paskui tremtis, persikėlė į kitas patalpas. Vėliau, kada įsikūrė kolūkis, tarybinis ūkis, prie tarybinio ūkio administracinėme pastate ir paskutiniu etapu jau esame kultūros namuose, daugia funkcijame centre, tame centre esame MET punktas, biblioteka ir bendruomenė. Skaitytojų ratą turiu tie, kurie skaitė, skaito ir tikrai skaitys. Labai džiaugiuosi, kad skaito vyresnio amžiaus žmonės. Kaip kuriem atrodo, kad tai tikrai, nu, nerealu, taip nėra, bet iš tikrųjų taip yra. Ir ypatingai vat, šiais praeitais metais mes gauname daug periodikos. Tai vat periodika yra labai paklausi vyresnio žmonių skaitytojų rate.
Jubilėjaus proga pasveikinti atvyko Šiaulių rajono savivaldybės mero Antano Bezaro padėjėja Aušrinė Dubauskienė, kuri bibliotekininkė Vidai Bernotinį įteikė mero pasirašytą padėką. Šiaulių rajono savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vedėjas Tomas Vaitkus, Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos direktorė Ingrida Klupšaitė taip pat pasveikino Varputiniškius su bibliotekos gražia sukaktimi. Direktorė taip pat įteikė padėkas svarbiausiams bibliotekos pagalbininkams. Šiandienos biblioteka išties pakeitė ir kaip ir paneigė tą sukurtą stereotipą, kad knygos, kad biblioteka yra knygų saugykla, kad bibliotekose ženkliai išsiplėtė vykdomos paslaugos ir šioje vietoje dirbantys žmonės turi būti tikri profesionalai. Jie turi kasdien kelti savo kvalifikaciją, tobulintis, kad galėtų patenkinti bibliotekos vartotojų poreikius, kad galėtų išmokti, patys mokėti įvaldyti šiuolaikinės technologijas ir pamokyti biblioteką atėjusius. Taip pat, kad mokėtų rašyti projektus, vykdyti projektinės veiklas, edukacinės, švietėjiškas veiklas. Nes tik tai tuo mes galime būti patrauklus ir galime privilioti biblioteką, o daugiau lankytojų. Ilgų gyvavimo metų bibliotekai linkėjo bendruomenės pirmininkė Dana Rupšienė. Kolegė atvyko pasveikyti ir Kuršėnų Vytauto Vitkausko, Paežerių, Raudėnų, Ringuvėnų bibliotekų darbuotojos. Ilgametė buvusių Varputėnų kultūros namų direktorė Albina Budreckienė sveikino biblioteką ir joje dirbančią darbuotoją, o taip pat perskaitė Ievos Mugaitytės kūrybos ištrauką. Šakinoje vasaros šventė žolinės atlaidai sutapo su 19 kartą rengiama Šiaulių regiono populiariosios muzikos švente Pop Ratas. Šakinoje visą dieną vyko įvairios varžybos, atrakcijos, koncertai. Popietė gausus šakiniškiai ir miestelio svečiai susirinko paklausyti rajono geriausio pop muzikos atlikėjų. Šventės pradžioje susirinkusius pasveikino iškilmės atvykęs Lietuvos Respublikos Seimo narys Vitalijus Gailius, Lietuvos Respublikos Seimo narių Arūno Gubuliausko ir Stasio Tumėnų linkėjimus šventės dalyviams perdavė Egidijus Elijošius. Šakino seniūno pavaduotoja Rina Gedminienė ir bendruomenės pirmininkė Saulė Kreimerienė tarė gražius šventinius žodžius ir darbščiausius bei aktyviausius bendruomenės žmonės apdovanojo padėkomis ir vasarinėmis puokštėmis. Taip pat buvo apdovanoti sportinių varžybų nugalėtojai. Mielesnė tau už viską, vis tiek mielesnė tau už viską. Šakyna šiaurės vakarai. 19 populiariosios muzikos šventė Pop Ratas pradėjo praėjusios šventės laureatas šakiniškis Rimantas Mickevičius, padainavęs Šakynos gimnu tapusią dainą. Po jo į sceną lipo kiti atlikėjai. Jiems privaloma buvo atlikti 3 dainas. Vertinimo komisija stebėjo visų atlikėjų pasirodymus. Vertinant buvo atsižvelgiama į meninį lygį, vokalo techninius duomenis, ansambliškumą, dinamiką, ritmo jautimą, kolektyvo savitumą, fonogramų ar instrumentinių grupių aranžuočių kokybę bei atlikėjų sceninį įvaizdį. Po visų kolektyvų pasirodymų buvo paskelbti laureatai. Šakinos filialo solistas Rimantas Mickevičius, nominuotas Pop Rato legenda, Verbūnų filialo grupė Marsa, vadovas Mantas Markušenka, metų proveržis, šiai grupė įteiktas pagrindinis pereinamasis prizas Pop Rato mikrofonas. Kristinos Lučinskaitės ir Vitalijos Šapkienės vokalinis duetas nominuotas metų debiutu. Pramoginės muzikos grupė De Grande, vadovė Raimonda Žarienė, nominuota už sceninį įvaizdį. Raudėnų pramoginės muzikos duetas vadovas Algis Aužbikavičius nominuotas už muzikinius ieškojimus. Bazilionų pramoginės instrumentinės muzikos duetas vadovas Raimondas Sinkevičius nominuotas už ansambliškumą ir patriotinės dainos atlikimą. Akmenės rajono Alkiškių kultūros namų mišrus vokalinis duetas Deina, vadovė Eugenija Narkuvienė, nominuotas už meilę muzikai ir dainai. Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro jaunimo muzikos grupė Neto, vadovė Nerilė Bernotinė, nominuota už muzikinį dinamiškumą ir gyvą muzikavimą. Gružių pramoginė instrumentinė grupė Brandus, vadovas Marius Tarasevičius, nominuotas metų atradimu. Ir gyvenime dažnai pasitaiko neretai, žiūrime savo, o matau tik aš tave.
Reikia mums kažką daryt, reikia greit kažką daryt ir visus stiklus šitos išdaužyt. Ir aš stiklus pakeisiu, visus stiklus pakeisiu, kad tu galėtum pamatyt mane. Šiandien laidoje tiek, susitiksime už savaitės, kitą antradienį, žiūrėkite sočiau.